Tai va, apie pabalusį šokoladą. Man atrodo, angliškai gražiai vadina bloomingu tai. Ir kas tai yra? Žiūrėkit. Tas pabalimas yra riebalas, kuris išėjo į viršų. Šokoladas iš principo yra kakavos sviestas, kas yra riebalai. O riebalai, jie visada, kaip ir koks aliejus vandenį, jie kyla į viršų. Ir šokoladas plytelėse ar saldainiuose, kai mes gaminam, jis yra temperuojamas. Tai yra praeina tokia temperatūrų kaitą specialią. Pritaikius tam tikras temperatūras, pašildžius, pašaldžius ir vėl pašildžius, vadinasi, kad šokoladas buvo temperuotas, bet kas tuo metu įvyksta? Tuo metu įsistato kristalų grandinės, kurios savyje, jas kadangi vėsta ir savyje tą riebalą užrakina visoje toje terpėje. Šokolado sluoksnėje, ne? Tu maišai ir jie tose kristalų grandinėse sulaiko molekulės būtent to riebalo. Ir riebalas nepakyla į viršų. Kai šokoladas yra pašildomas virš 36 laipsnių, sugriūna būtent tos kristalinės grandinės ir jos to riebalo nebelaiko. Ir tas riebalas natūraliai kyla į viršų. Todėl šokoladas, kai buvo pašildytas, jis yra pabalęs, nes riebalai pakilo į viršų. Iš principo, skoniui tai nekenkia. Davus žmogui paragauti, jis dažniausiai užmerktom akim neatskirs, ar ten buvo jis ištemperuotas, ar nebuvo. Tai gali drąsiai valgyti, su tokių problemų nėra.